Kad pagamintumėt nuostabius ir labai skanius samarolsus, jums reikalingas ryžių popierius. Bet jį negalima naudoti nesušlapinus, nes jis lūžta. Štai, matot, kaip gražiai sulūžo. Kad jį naudotume, mums reikia jį sudrėkinti. Tai aš tai darau su purkštuku, nes tai yra labai lengva. Arba galite tiesiog pasidėti į dubenį kokį nors, pakankamai lygų, į jį pripilti vandens ir guldyti tuos popierius. Kitas ingredientas gali būti mėsa, gali būti sūris. Aš naudoju antieną, aukščiausios kokybės antieną. Ir dabar jums parodysiu, kaip ją reikėtų išsikepti taisyklingai. Naudosiu vieną, čia yra pakuotėje net du gabalėliai. Tada turite nusausinti antieną. Ir didžiausia klaida, kai antiena tiesiog kepama iš vienos ir iš kitos pusės, bet prieš tai, kad visas riebalas ištekėtų ir būtų jinai traški, būtent ta odelė padarytų savo dar skanesnį darbą, jeigu taip galima būtų išsireikšti, tai tiesiog su aštriu peiliu padarykite tokias groteles. Tai tiesiog įpjaukite išilgai ir skersai. Dėsime į sauso keptuvę ir nepylę į ją jokių papildomų riebalų, todėl kad pati antiena iš tiesų turi labai daug riebalo. Įjungiu savo išmanėją EG kaitlentę, kaip mat įkaista ir kaip ir minėjau, viršutinę odos dalį dedame ir prispaudžiame prie karštos keptuvės. Taip, kol kepa antiena, aš esu paruošęs keletą daržovių ir noriu jums papasakoti. Šviežia cukinija, dažniausiai Lietuvoje žmonės valgo cukiniją ne šviežią, o marinuotą, konservuotą arba keptą. Tai bandykime kuo daugiau išlaikyti vitaminų ir tokiu būdu ragaukime cukiniją, todėl kad jinai yra irgi labai skani ir į salotas tinkanti tiesiog žalia. Tada jau prasideda sezonas po truputį braškių, jeigu ne Lietuvoje, tai Europoje tai tikrai. Tai braškės mums čia irgi labai pagelbės. Tada ananasas, nes derinys ananasų ir braškių yra nenuginčiama klasika. Ir salotų lapai. Taip pat dabar įpiliu karšto vandens ir naudosiu be gliuteno ryžių makaronų Santa Marijos. Jos nereikia virti, tiesiog reikia užplikyti verdančių vandenį. Štai dėsiu verdantį vandenį ir paliksiu juos keliom minutėm čia. Tuo metu ananasą dar perpjaunu per pusę ir pjaustau po ilgom tokiom juostelėm, kad būtų patogu valgyti ir sukti į mūsų suktinuką. Pjaustau braškės ir kaip ir minėjau, man patinka šie suktinukai, todėl kad juos nereikia iš karto pagaminti ir susukti. Jūs galite pridėti popieriaus, pastatyti ant stalo purkštuką įvairiausių ingredientų ir pats žmogus dėliojasi tai, ką nori valgyti. Taip, matau, kad antiena jau keptuvėje apkepė. Aš dėsiu iš 170 laipsnių kaitintą orkaitę ir kepsiu dar apie kelias minutes, kol antiena pasieks vidutinio iškepimo laipsnį. Makaronai irgi jau paruošti, aš juos tiesiog išėmu štai į kitą indą. Jie turi pravėsti, tai tuo metu, kol antiena mus iškeps, jie ir pravės. Be šios makaronus jūs galite naudoti ir salotų įvairiausių gamybai ir dėti į, pavyzdžiui, šaltas sriubas. Čia priklauso nuo to, kokią idėją turite sugalvoję. Tuo metu, kol antiena baigia iškepti, aš paruošiu padažą. Padažui mums reikės likusio ananaso. Ananasą supjaustome į 4 dalis, o visą kitą padarys mūsų smulkintuvas. Ir naudosiu azijietišką kečupą, kuris yra aštrus saldžiarūkštis ir puikiai tinka azijietiškam patiekalam. Taip, pilu padažo. Ir trintuvas padės sutrinti iki vientisos masės. Girdėjau, kad iškepė jau mūsų antieną. Mano išmanioji orkaitė pranešė. Ištraukiu tai antieną. Pasūdau antieną. Taip, ir supjaustau irgi tokiais gabalėliais. Štai matot, antiena yra viduje rausva, neperkepus. Svarbu antienos neperkept, nes perkepta antiena, kaip ir perkepta bet kuri paukštiena, yra sausa, neskani. Paimam mūsų štai lapą, dedame jį ant virtuvinio paviršiaus, su ranka prilaikom, palaukiam keletą sekundžių. Galime iš vis pradėti nuo braškių, tada braškės labai matysis suktinukę. Taip pat turiu paruošę štai įvairiausių gėlių. Galite jas dėti, galite nedėti, bet persišves per suktinuką ir tikrai labai
gražiai jos atrodys. Tada salotų lapai. Nedu 3 gabaliukus antienos. Ir viską tiesiog susuku. Padarome štai tokią tutelę. Ją truputį palaikome tam, kad susikliuotų jos galai. Tai perpjaunam per pusę ir paserviruojam lėkštėje. Štai suktinukas turi būti standus. Štai toks. Ir jį galima, kad būtų jį lengva, tiesiog būtų mirkyti į ruošiamą padažą. Bičiuliai, o dabar reikia pamerkti į mūsų paruoštą padažą. Jis puikiai laikosi, kaip matot. Ne bėga. Ananasas suteikia sultingumo. Cukinija, visi produktai yra labai gaivus. Čia turėtų būti subtitrai, kas labai skanu. Pasigaminkit. O dabar labai greitas patarimas visiems tiem, kas mėgsta veganišką maistą ir nori kažkokio tai labai smagaus greito užkanduko. Tai aš kartais labai mėgstu pasidaryti tokį tepalą, su kuriuo sumuštiniai pražysta tiesiog. Tai šiam tepalui mums pagaminti reikės margarino. Naudoju margariną, kuris yra be konservantų, be laktozės, tai tinka tikrai veganam. Mums reikės gero šaukšto. Beje, aš kartais labai mėgstu skaityti etiketes ir žiūrėti įvairiausius ženkliukus, kuo gamintojas žymi savo produkciją. Ir va čia, pavyzdžiui, ant šitos produkcijos matosi ženkliukas strakto skilutė. Šis ženkliukas reiškia, kad produktas atitinka aukščiausius kokybės standartus. Taip, tada dedame 1,5 skiltelės arba 2 skiltelės česnako, išspaudžiu citrinos sulčių ir įvairiausių žolių. Aišku, šiek tiek cukraus sirupo, todėl kad pylėme citrinos sulčių, cukraus sirupas viską harmonizuos. Ir aišku, druska, pipirai. Šis, beje, pagardas labai tinka prie lašišos, rūkytos arba sūdytos. Jeigu mėgstat lašišos sumuštinikus, tai galite tokį pagardą padaryti ir kelias dienas laikyti tiesiog šaldytuve. Ir viską sutrinsiu su trintuvu. Štai kokia graži vientisa masė. Aš ją tepu ant skrebučio. Taip, ir paimame šviežių ridikėlių ir pjaustome juos tokiomis skiltelėmis. Ir ant viršaus galite arba šviežių krapų, arba tų pačių žolių, kurias dėjate į vidų. Tai kadangi aš mėgstu kalendras, tai dedu ant viršaus šviežių kalendros lapų. Štai ir viskas.